kai prezidentas padaro klaidą, mano supratimu tai yra grubi klaida, neparašyti toks, koks tu esi, slėpti biografijos faktą. Mano supratimu tai yra negražu, tiesiog padaro klaidą. Tvarkoji, klysti yra žmogiška, ar ne, suklysta. Ir normalu yra pasakyti tada, okei, aš buvau komunistas, komunistų Lietuvoje buvo daug. Visi prezidentai. Vienintelį, ką aš nuslėpiau, kad aš neparodžiau, kad aš, reiškia, neįrašiau to ir neįrašiau, kada aš tapau tokiu, nes tas laikotarpis toks labai jau jautrus buvo tuo metu. Okei, bet prezidentas turi galimybę šaut atgal ir šaut tiesiai į tuos, kurie jį puola ir sakyt, kolegos, bet aš nesu toks, aš teikiu įstatymo projektą, prašantį, reikalaujantį, paviešinti KGB bendradarbius, kurie yra uždaryti 75 metam. Gali prezidentas tą padaryti? Gali. Laisvai. Jeigu jisai iš tiesų nori išeiti sausas iš tos balos, jis turėjo tą padaryti. Ką prezidentas daro? Tyli. Ne, jisai blogiau, jisai teisinasi, eikim toliau. Kai buvo pandeminiai ribojimai ir kai prezidentas turėjo galimybę kreiptis į konstitucinį teismą ir sustabdyti mano įsitikinimu neteisėtus vyriausybės veiksmus, vien pagal formą, reguliavusius tai, kad galėjo reguliuoti tik tai įstatymas. Ką prezidentas darė? Jisai paprašė konstitucinio teismo pagreitinti reiškia nagrinėjimą. Ir žmonės dar beveik 3 mėnesius laukė. Per tą laiką mes dar kalbėjom apie privalomą medicinos personalo vakcinaciją ir taip toliau, ir taip toliau. Kitaip tariant, arba šeimų maršas. Prezidentas nuėjo, sudalyvavo šeimų maršą, pakalbėjo. Per nuotolį. Per nuotolį. Bet nesvarbu, bet sudalyvavo, sakykime, kažkokį atsiuntę pasveikimą. Ir ką jis daro toliau? Atsiminat, ką jis sveikina toliau? Jisai sveikina ir kitą maršą, ar ne? Taip. Tai aš laidos pradžioj kalbėjau apie tai, kad šitame etape, kai vyksta tokios geopolitiniai lūžiai, žmogus, kuris yra lyderis, jis turi būti vertybinis, jis turi turėti savo labai tvirtas vertybės ir jis nuo jų turi neatsitraukti. Ir netgi jeigu prezidentui nepavyktų įgyvendinti savo vertybių dėl, kaip jūs sakė, tos politinės situacijos, kurioje jisai yra, vis tik tai tada žmonės vertintų ir matytų tvirtą charakterį, norą padėti, bandymą kovoti, galbūt nepajėgumą padaryti rezultato, bet sieki padėti. Bet kai kalba apie, mes girdime apie gerovės valstybę, laukiam 3 metus ir ta gerovės valstybė išvirsta į -3% BVP, tai žinot... Mokesčių reforma dar pridėti. Su mokesčių reforma, kuri dar labiau pagazdino vartotojus ir dar palaukit, kas bus sekantį ketvirtį. Tai mano įsitikinimu, žinot, gali būt tas jūsų ta versija, bet yra ir kita versija. Beje, gerbima Rūta ir Valdai, jūs gal pamatysit arba galėsit padiskutuoti po gero mėnesio arba po 1.5. Prisiminkit mūsų šitą diskusiją. Ar pavyks vis tik tai išsirinkti LRT tarybai naują direktorių? Mano supratimu, mes turime... Taip. Aš atlikau žurnalistinį tyrimą, nepavyks, jinai bus amžinai laikina. Žiūrėkit, neskubėkim. Vat yra tokia versija, galima, o mano versija yra antra. Mes turim 6-6, taip, yra mirtinas susikabinimas, realiai rezultato negaliu jokio pasiekti. Ir aš galvoju, kad atsiras kandidatas, kuris sutaikys abi pusės. Mano versija tokia. Pasižiūrėkim. Aha. Ir tada mes galėsim kalbėti, ar kova yra tikra, ar netikra, ar vis tik tai ten yra ir užkulisinių visokių dalykų. Tad yra užkulisinių. Jeigu taip atsitiks, tada taip. Tada bus akivaizdu, tai būtų gerai, nes reikia pakeisti. Bet prie dabartinės situacijos logiškai mastant to neturėtų įvykti. Tai jeigu tai įvyks, žmonės... Tai jūs galėtų pasakyti. Tai dar vienas spektaklis. Čia iš dalies... Aišku, aš džiaugčiausi, kad pasikeistų vadovybė LRT, nes dabar iš nacionalinio transliuotojo mes turime partinį transliuotoją. Ir tai yra labai liūdna. Bet suvokiant vidinės intrigas ir vidinių žmonių įsitikinimus, aš sakau, kaip turėtų būti logiškai ir paaiškinamai.
Ir aš turiu versiją, kad gali būti kitaip. Pažiūrėsim po pusantro mėnesio. Taip, čia dar daug greičiau čia viskas įvyks. Iš tikrųjų. Ne, birželio mėnesį. Birželio mėnesį. Turėtų birželio mėnesį. Gegužės pabaigoje. Jo, gegužės pabaigoje bus pristatyta. Taip, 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 viskas pristatyta. Birželio mėnesį. Žiūrėkit, dabar toliau važiuojam. Vis dėlto norisi pas jūs ateiti. Nes jūs vat, sakote, kad dar vieną dalyką pasakykit. Vat jūs, kai žiūrite Nausėdą, jūs turit ko pasimokyti iš jo? Jeigu tas atvejis, jeigu jūs apsispręsite vieną dieną pasakyti, yra ten iš ko pasimokyti ar ne? Jisai ką nors padarė per tą laiką tokio, kad būtų verta? Žinot, turbūt mokaisi iš tikrų lyderių ir jų vertybių. Tai, tai kas yra jūsų aš, idealas politikos? Idealai vardint būtų sunku. Turbūt aš ieškočiau tarp užsienio valstybių idealų ir tokių, pradedant net ir nuo Amerikos valstybių, kalbant prezidentus, nuo suvienytojo Vašingtono iki kitų, bet turbūt Lietuvoje, žinot, aš turbūt daug matyčiau indėlio, nepaisant to, kaip prezidentas Adamkus tapo prezidentu, ten tokių visokių, taip. Istorija ta tokia keista. Šlepečių. Bet vis tik tai, ką besakytumėt, pirmoji kadencijoje Valdas Adamkus atnešė vakarietiškos kultūros. Atnešė jis jos, nuramino tą kunkuliuojančias aistras. Antroji kadencija, aš nenorėčiau jos vertinti, bet pirmoji kadencija aš tikrai rašiu iš ko pasimokyti. Aš manau, kad empatiškumo kiekvienas galėtų pasimokyti iš Mykolo Brazausko. Jis turėjo tokią empatiją, kurios neturėjo mano supratimu. Nei vienas po to buvęs prezidentas, tegul mane kala prie kryžiaus, kad jis ten toks ar anoks. Ne, jis buvo labai empatiškas žmogus. Jis gebėjo išklausyti, gebėjo paprastai kalbėti, gebėjo būti suprastas, kai nori. Tai atskirų savybių iš mūsų lyderių galima pasimokyti. Bet sakyt, kad mes turim tokį lyderį, kurį reikėtų lygiuotis, nemanau. Reikėtų turbūt imti tas gerąsias savybės, pasimokyti iš klaidų, jų nedaryt, pasimti gerąsias savybės ir daryt ir jomis papildyt veikimo metodus.